Taigi, sveiki visi mūsų servis ir šiandien mes esame prie mūsų Minecraft už žmonių išlikimą. Ir šį kartą aš išsiturpiu porą naujienų. Šitą epizodą perfilmuoju antrą kartą. Bet aš praeitą epizodą ištryniau sąmoningai, galim pasakyti, nors aš pats žinojau, kad filmavau, man jis nepatiko ir aš ištryniau. Tad čia nebuvo klaida, kad aš ištryniau. Tad, o čia tik, kad ką aš jai padariau, bet aš ne dėl ko aš ištryniau. Tai žinok, kad aš turiu galiu parodyti. Tai, jei gerai pamatau, aš pats nebuvau šitam dimensijoj, buvau šitoj. Ir jie buvo tokie akmenys, kur ten galėjau pasidaryti šitą portalą. Ir tada paskui aš pasidariau šitą portalą, aš jį nuėjau. Ir šitoje dimensijoje yra visiškai identiška dimensija, tik kad mėlyna. Bet net ir mobai, ta prasme, yra visiškai identiški, tik kad su kitokiu atspalviu. Ten šiek tiek, ar tai tiesiog odos spalva ar kieno. Paskui ten vėl buvo lygiai tokie patys akmenys kaip čia, šito. Oi, šitoje dimensijoje. Paskui atėjau šitą dimensiją pasidariau, pagalvojau, pasamdysiu paskutinį kartą. Čia ateinu. Ir čia visiškai identiška identija, tik kad rožinė. Ir vėl visi mobai visiškai tokie patys, tik kad su rožiniu atspalviu. Tik tai čia yra iš Gravestone modo, aš nežinau, kodėl iš toje dimensijoje yra. Tai. Sakau, ar ne, aš nežinau, kodėl taip yra tiksliai. Ir čia tos dimensijos tokios nėra įdomios, tai jo. Tik kad šitas kažkoks, nežinau, mobas galbūt išskirtinis. Ne, ir jose visiškai nieko nėra ką veikti, išskyrus eiti, išdaužyti akmenis ir pasidaryti sekantį portalą, kuris, spėju, būtų vis tiek toks pat kaip ir šitie visi trys. Tad aš net nebenorėjau tiesiog eiti ir daryti tų daugiau portalų. Kadangi tiesiog aš gaunu tą patį portalą vis ir vis ir vis iš naujo, tad pagalvojau, kad nereikia. Tad realiai aš visą ką padariau, tai tuos du portalus tyrinėjau, kurie buvo visiškai vienodai su šitu. Tad jo. Tad paskui dabar nežinau, nusprendžiu, žinokit, ką aš noriu dabar padaryti, tai ką aš dariau gan senokai. Aš bandžiau surasti endą. Ir žinau, kad man endo vienas mobas reikalingas, kuris yra endė, kad gautų man dar vieną Divine RPG dimensiją, kuri yra šiek tiek kitokia, iš tiesų. Tai, aš žinau, kad, bet aš žinau, kad aš dar padariau prie tarpis to, ką pamiršau, tai man reikia dabar pabaigti daryti, kadangi žinau, kad man trūko. Tai padarom taip, taip. Žinau, kad aš to jau parodysiu, apie ką aš kalbu, tai aš prie tarpis to pasidariau štai šitą. Aš tiesiog gailiuosi, kad, tarsi, ne praeitą, bet tą, kurio neįkėliau. Šis receptas nėra sunkus, aš jį padariau per kokią gal minutę. Bet čia tiesiog XP sistema, tarsi, matot, aš galiu, aš žinau, pasiimti XP galiu, galiu čia išpadėti XP. Čia su šitu galiu į butelį, tarsi, į butelius galiu padaryti XP, jeigu aš noriu. Ir, jo, tai čia tiesiog toks, šiek toks XP aparačiukas, kuris, nežinau, šiaip toks fancy-šmancy. Ir gerai, žinokit, ką aš noriu šį kartą padaryti, tai aš noriu End Eyes pasiimti ir aš nežinau, kiek reikia vėl portalui. Kaip tu gaminiesi? No. Su Blaze Powderiu, aš turiu Blaze Powderio. Nu gal padėsim kokius 5 ir Ender. Nu gal galime dar kokius 5 pasidaryti. What? Aš ką tik pa shift klikinau ir man pagamino gerokai daugiau. Why not? Tai susigražinam mano šitus. Gerai, žodžiu, gal užtektų 22 visgi. Aš nežinau, kiek man reikalinga tam portalui. Bet žinau, kad man reikia susirasti šitą ir eiti prieš Ender drakoną. Tai jeigu pavyks, man šiandien, būtent prieš šitą epizodą, aš kovosiu su Ender drakonu, jeigu normaliai išskas įgausis, tad bus fancy šmensi. Gerai. Taigi nežinau, einam pradėsiu iškoti, žinau, kad aš pagreitinsiu ieškojimą, tad jo, nereikės taip ilgai nuobodžiai žiūrėti. Ir man reikia eiti ten, aš susivėliau ir gerai, einam pagreitinti. Taigi, atradau štai šitą, kas čia kriokia jėtau. Girdžiu vorą. Gerai, aš atradau šitą, va, dimensiją. Dungeon, ne, dungeon, o kaip čia yra? Strongholdas, va.
Ir jis atrodo gan toksai apgriuvęs toksai. Ir wow. Ir man asmeniškai šitą vietą yra nauja. Aš tokio gyvenime nesu matęs. Aš žinau, kad čia kažkoks būtų kabalstono toks sutvėrimas. Čia yra čestas. Kodėl čia yra čestas? Turim bronzo itemų. Nu, why not? Tars negalim sumest, ko nereikia. Gerai. Ir aš dabar nežinau, su kur man reikia orientuotis, kad surast portalą į endą. Turim lapis lazuli, kur man nereikia. Galbūt realiai jis tai buvo kažkur čia viršuje. O va, čestas, o va, gal serl. Raštų man net nereikia. Man atrodo, realiai, kad Ender akis turėtų būti tiesiai virš portalo. Kaip čia garsiai man tiek kriokia. Gold block, kur man nelabai reikia. Creeperis sprogo, why not? Ender perlas ore kažkokį, nežinau, irgi. Fancy šmenti, čia duris, kurios eina niekur. Realiai, aš matau, kad čia biškai yra šios stronghold yra sunaikinta, galima pasakyti. Tad jeigu būtų man portalas sunaikintas, tai nežinau. Jo, labai būtų blogai. Ne, aš visgi realiai plauk. Man atrodo, tos akis dabar net nerodys, kur yra pats portalas. Ir... Čia tai nėra. Ir kur aš einu, aš neįsivaizduoju. Aš jau čia buvau, blemba. Kur aš buvau, kad... Nu, man tikrai atrodo, kad... Oba, galbūt čia bus. Girdžiu lavą. Ai, čia lavą šitą vietą. Realiai, aš tikrai neįsivaizduoju, kur čia yra. Aš galbūt einu dar šiek tiek čia. Tiesiog pasiklaidžiusiu ir tiesiog grįšiu, kol kai surasiu būtent, kur yra portalas. Jep. Ir pagaliau radau. Šitą aš pagalvojau, kad jis yra sunaikintas, bet pasirodo, kad ne. Man šito nereikia, tavęs nereikia. Gerai, tikiuosi, šitas man portalas veiks. Labai tikiuosi. Tai... Aba, šitas veikia. Ir tai, nežinau, galim pavirst atgal į mano... į žmogų. Ir... einam į endą. Gerai. Taigi, žinau, kad aš dabar filmuoju maždaug po valandos nuo pastarojo būtent, nežinau, kaip visos apdėtos vietos. Kas atsitiko, tai mano, žinau, kad užkrešino pasaulis, kai vos tik įėjau į endą ir pažiūrėjau Endermeną. Ir pasirodo, čia buvo Chocolate Questas, kuris man šitaip darė, tai man kažkaip teko eiti per konfigą kažką pakeist, kas... Kuris yra jėtum. Aš ten girdžiu gastą, what? Ne, tai ne gastas. Gerai, tai čia yra visokiausių shit, kaip matau, iš visokiausių modų ir... Jie kapoja Ender Dragoną. Gerai, dar aš matau yra pilis, visgi. Ir garsai, tai žinau, kad neblogi. Gerai, iš tiesų aš dabar žinau, kad aš jau nėra labai sąžininko, kai aš skraidau iš tiesų, bet tai aš tiesiog noriu kuo greičiau su to pabaigti ir negaišt laiko, galima pasakyti, aš noriu tiesiog. Ir... Jep, čia labai per dideli man garsai, nors tik tai gal 3% buvo. Ir kas tu per velnias? Kas tu per velnias? Iš trijų galvų. Ender triplets. Ender shards, what? Oh. Plato, ką vėl pasigydėjai? Ne, aš nekėtoju, gerai. Tai man reikia, o da čia yra, tai tie blokų yra tų, kaip jie. Lucky, va. Gerai, taigi.
Kapojam šitą, kuris biški greuna debesis. Gal šitai bus greičiau. Na, buvo pakankamai lengva. Gerai, bet ir gerai, aš atėjau su mažu XP, tik du kol kas. Gerai, taigi čia daug XP prikrito. Ir tas tuomet taip nervuoja, tas kur šaudo. Bet jau taip mane jisai psichiškai veikia. Ir aš tikrai vėl pažiūrėjau Endermeną. Davai. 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 Na va, mirei. Gerai, tai jau to kas yra. Lily Seeds. Ender Pearl. Oi. Kietas hetas. Kas tu privelnės? Ender, žinau, kas tie Ender Voucheriai. Aš žinau, kad šio man dalyko reikia, kad patekti į vieną dimensiją. Jie dega ir dabar čia skraido. Ender Spideris. Ender Shot man mėtoje. Gerai. Gerai, taigi ko aš nepasiėmiau, tai aš nepasiėmiau su savim pisno, kad nuimt va štai tą kiaušinį. Bet bus galima nuimt kitą kartą. Ir tai dabar čia tiesiog skraidžio, kol mirs, kaip matau, kaip manau tiksliau. Ir tai įdomu, bent jau manoma atmušt atgal. A, eina. Ir tai man reikia šitų, bet aš nežinau, kurie miršta, kurie vietoje. Žinau, kad man reikia va štai šitų, bet nežinau kam. Endstone, okei. Okay. Aš žinau, aš kažkokį receptą žiūrėjau, ar tai žiūrėjau. Ar žiūrėjau, tai ką žiūrėjau, tai jo. Ir tai, koks čia laki blokas. Nors visų, aš nelabai noriu rizikuoti ir vėl tu velinę šaudai mane. Aš irgi žinok, turiu savo range'o itemų. Kurie kažko ant tavęs neveikia. Gerai, man atrodo ramu, gerai. Gerai, endas yra labai gerai. Taigi čia yra dar, man atrodo šitą dimensiją, šitas dungeonas neturėtų būti čia, man atrodo. O gal ir turėtų, ką aš žinau. Gal taigi dabar man reikės visus nužudyti tiesiog. Čia nieko gero, čia for ender eye yra, ender perlų, why not? Ir viską man reikia dabar sumesti atgal į šitą vat vietą, kadangi man čia šitų visų nereikia. Nemušk manęs. No. No. Gerai. No. No. Nereik mušt. Gerai, kas čia per blokai? What? What? Dar vienas ender tas kišinis, bet tai... Kas čia? Per garsas buvo. Ender Reaperis. Žinokit, kaip matau, Ender šitams kiausiai yra visokių mobų yra. Ir... Jotau. Šitai, žinokit, nežinau, išprotėję. Kad išprotėję, tai faktas. Opa, dar vienas, opa. Jie visi teleportinasi daro. Gerai, žinai, kad aš nežinau, aš pamiršau, ko aš tiesiog į endą atėjau. Aš žinau, kad ir čia yra ender perlų šitų, tai gal paimsim ir gėlių. No. Gėlių man, nors visų man gėlių tai reikia iš tiesų. Bus dažų. Gerai, tai pas mane vėl jie į kambarį, dar labai garsiai pasakė labas, tai... Jo. Fainai. Labai fainai. Ir tik prisirinkam gėlių visokiausių popį šitų ir dar. Ir fainai šmainai čia yra ir... Daugmaž taip, taigi... Aš pamiršau... Va, ai va, ko man reikėjo watching eye, man šitų atreikėjo tiksliai. Bet man iš tiesų reikia gerokai daugiau, negu aš jų turiu.
Man reikia, kad jie numirtų, ta prasme šitai, bet kad aš kažkur tai, nežinau, gaučiau jų tas akis. Vėl tie bubai mane šaudo. Taigi vienas čia kažkur numirė lyg ir. Gerai, bet jie, nei vienas nemiršta, iš tiesų ne, aš įtrenkiu ir išsiteleportuoja ir jo, nu kiek čia jūsų daug. Tu. Dar šitų pilno plakų čia 50. Man atrodo, jie išgyveno ugnį, man atrodo, tai. Tad maybe. Darom taip. Čia klykauja visi grinai. Bet aš, žinokit, aš tikrai eisiu pažiūrėsiu, kas yra štai ten, bet tikriausiai ne šitą epizodą. Ir čia yra jis antras, pasirodo, net nemačiau. Gerai, ir kas po vir... Ai, čia yra Enderminas. Gavom šių šodus, kurių nežinau, man reikia. Man reikia, kad jūs turėtumėt 3 gyvybės arba mažiau. Apa, va, taip va. Va čia buvo pora numirę. Kaip matau, gerai, tik dar šitų porą parenkam. Why not? Ir fancy šmancy, ne viskas gerai, man atrodo. Taip, tik aš turiu baisiai daug XP, man turiu baisiai daug visko, taip ar taip realiai kalbant. Ir žinau, kad man reikia va štai tų akių, bet aš pamiršau, kam reikia man jų. Ai va štai šitam. Tai aš turiu jau pakankamai. Ir spėju, kad aš jau turiu pakankamai, ir aš spėju, kad aš jau iš endo galiu eiti. Realiai, bet aš dar noriu štučių pažudyti. Jėtų, už kur šaudo? Ir dar darbina laki bloką. NO! Jėtų! Įdomi čia. Gerai, taigi... Ten dega kažkas... Gerai, kas jau to aš noriu pažiūrėti, kas yra per debesys? Nes... Dog cloud. Tamsus debesiukas. Davai. NO! Aš noriu tave išmainint. Galiu tave išmainint? Aba, galiu. Apa, gerai, taigi pasirinksim debesies. Bus minkščių miegos. gerai, taigi. Spėju, kad kas čia būtent yra, tai reikės pažiūrėti kitą kartą. Bet dauguma šitiesų taip, taigi aš... Ne, portalganas neveikia per dimensijas, tai čia bus negerai. Nors nežinau. Modžiu, taigi aš dabar išeisiu iš čia. Antro aš jau buvau gavęs achievementą panašų. Ir tipo dabar aš tipo perėjau žaidimą fancy šmancy, nors aš čia realiai ne. Ir aš atsiradau... Atsiradau savo originaliame spam pointe. Kuris yra labai toli nuo mano namų. Kaip gerai, kad aš turiu portal gana. Kodėl jisai neturi portalų, what? Ai, turi visgi, normaliai. Jei, aš namie. Gerai, taigi. Aš turiu baisiai daug visko. Baisiai daug visko. Ir ko man dabar reikia? Tai susidėti visą šitą shit į... čia. Ir man reikia pasigaminti tą, kaip jisai, watcha, ten call of the watcha, man atrodo, jisai vadinamas. Blokit, ne, ar jo, jo. Man reikalingas bus šitas, kuriam turi tik vieną dalyką. Hillstone'as, turiu šitą, ne, turiu šito. Gerai, kaip gaminiesi tu? Shadow bar, turiu, maladėt. Kaip tu gaminiesi, iš netheritingo to. Netheritas gaunamas iš... Netheritas, neturiu pakankamai netheritą, bet, nėra jau sunku gauti, molten stone, what? Gerai, kaip gauti molten stone? Kas meta molten shots?
Aš turiu molten shot, gerai, iš kur aš jį gavau? Aš realiai spėjau, kad kažkas meta pragare. Tai tikriausiai man reikės eiti pragarą, kad pabaigt daminti šitą. Bet žinau, kad man reikia tų akių, kurie yra ende. Tad... Daugmaž taip. Bet to kaip mūsų tas, einu aš geriau pasidėsiu savo experience'ą visą. Iš tai čia. Iš to tai gan užtruks, kadangi kuo didesnis lygis, o tai kažkaip ilgiau deda tos XP. Ir... Realiai jo. Spilnėja. Gerai. Gerai, žinau, kad aš tikriausiai... Tikriausiai žinau, kad baigsiu šitą epizodą čia. Aš žinau, kad aš realiai nieko labai daug nenuveikiau, tiesiog nuėjau į Enders, užvėjau Ender drakoną ir viskas realiai. Bet... Dar aš jį turėsiu dabar stovėti gal kaip pusvalandį. Ir jo. Taigi, žinokit, šiam kartui buvo kaip ir viskas. Ir aš baigiu. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote su jumis, bet vis ir visą gerą.